Rugsėjo 18-19 dienomis Pavilnius konferencijų centre surengta konferencija Lietuva 10 metų Europos Sąjungoje – ekonominiai ir socialiniai aspektai. Antrąją konferencijos dieną Druskininkų savivaldybės investicijų ir turto valdymo skyriaus vedėjas Algirdas Svirskas pristatė pranešimą Druskininkai – Europos Sąjungos struktūrinės paramos vaidmuo. Pranešėjas konferencijos dalyviams pasakojo, kaip įsisavinant Europos Sąjungos paramos lėšas per pastarąjį dešimtmetį keitėsi Druskininkai. Labai džiugu, kad esu pakviestas dalyvauti šitoj konferencijoje, tuo labiau, kad labai kompetentingi pranešėjai, pradedant profesoriais, daktarais, ir džiugu, kad yra įvertintas ir Druskininkų savivaldybės administracijos indėlis plečiant Druskininkus. Ir atnaujinant juos, gražinant juos, tai manau, kad dalyvaujant to labiau, kad dalyvauja daug jaunimo, manau, kad jiems turėtų būti įdomu ir galvoju, kad diskusijos turėtų dar labiau išryškėti tos tendencijos, kurios galimos ateityje įsisavinant Europos paramą 14-20 metai. Kurorte panaudojus ES lėšas įgyvendinami įvairūs projektai, sukurta patogi infrastruktūra ir turistams ir vietinės bendruomenės nariams. Tarptautinės delegacijos dažnai lankosi kurorte ir vertina Druskininkus kaip pavyzdį, kaip sėkmingai panaudojama ES parama bei įgyvendinami projektai. Per 2007-2013 metus Druskininkų savivaldybėje įgyvendinti 62 projektai, kurių vertė 258 milijonai ir 100 tūkstančių litų. Iš jų ES lėšomis finansuota 102 milijonai ir 800 tūkstančių litų. Pirmus konferencijos dalyvius, tiek organizatorius domina tie pokyčiai, kurie įvyko per pastarąjį dešimtmetį. Socialiniai, ekonominiai, na ir pasižiūrėjus, atvažiuojant pro Druskininkus, įdomu retrospektyvą, kokie Druskininkai buvo prieš dešimtmetį ir dabar. Ir manau, galime rasti akivaizdžius teigiamus pokyčius. Kaune galbūt ir taip galima gauti daug tos informacijos, daug renginių organizuojama. Druskininkai galbūt šiuo atveju tokie dėkingesni auditorijos prasme ir tiesiog ir jiems reikia tą informaciją perteikti, kaip Lietuva pasikeitė per tą visą mūsų dešimtmetį, kol mes esam narystėje. Kauno kolegijos įstaigų ir įmonių administravimo katedros vedėjas bei vienas iš konferencijos organizatorių, Renaldas Tatoris, sakė, kad ES parama ypač turizmo sektoriui buvo labai naudinga. Konferencija organizuota siekiant apžvelgti pokyčius ir perspektyvas, kurie įvyko Lietuvai esant ES nare per dešimtmetį. Naujausia ekspertų informacija su renginio dalyviais dalinosi Lietuvos universitetų lektoriai, ES informacijos bei teisės tarnybų specialistai, ES struktūrinės paramos vaidmenį įvertino savivaldos atstovai.